Nors sakoma, kad Lietuvoje nėra kalnų, tačiau automobilių kalnų lenktynės vyksta. Šiandien pirmasis kalnų lenktynių čempionato etapas. Į lenktynę susirinko ne tik automobilių sporto žvaigždės, bet ir žmonės lygi šiol tebuvę automobilių sporto sirgaliais. Vieni jų ruošiasi startuoti galingai sportiniais automobiliais, kiti elementariomis serijinėmis mašinomis. Beveik 2 kilometrų ilgio trasa driekėsi senojoje Nemuno žiedo dalyje. Čia buvo gausų ir posūkių, ir kalnelių. Treniruotis progos neturėjo sportininkai, nerimavo, jog trasa neįtin švari, greitis didelis, o posūkių daug. Tačiau tokios mintys jiems netrukdė vėliau lėkti maksimaliu greičiu. Varžovai pavydžiai apžiūrinėjo Alytiškio Arūno Lekavičiaus Mitsubishi Lancer Evolution, nerimavo nebe pagrindo. Šis sportininkas ligi šiol dar nepatyręs pralaimėjimo kalnų lenktynėse vėl važiavo be klaidų, o jo galingasis Mitsubishi klausė kiekvieno šeimininko judesio. Nieko netikėto neiškreipė iš šalies ralio elitui priskiriamas kaunietis Linas Vaitekūnas. Kaip dažniausiai atsitinka, jis ir vėl važiavo gerai. Šis iki startavo automobiliu BMW, kuriuo pernai važiavo BMW taurės lenktynėse. Tokiu pačiu automobiliu važiavo ir kitas BMW taurės dalyvis, kaunietis Kęstutis Narkevičius. Šis vairuotojas prieš porą metų pradėjęs varžyti su verslininkai, šiemet kaunasi su profesionalais. Lenktynių starte pasirodęs naujutėlaitis Mitsubishi Lancer Evolution 6 nuolat buvo lydimas smalsių žvilgsnių. Bet daug ko gali tikėtis iš tokio modernaus ir galingo automobilio. Tik negali žinoti, ką parodys pirmą kartą lenktynėse dalyvaujantis vairuotojas, kaunietis Gintautas Asakavičius. Mitsubishi buvo greitas, nuo lenktynių debiutantų Gintautui teks sutrinti dar ne vieną padangų komplektą, norint finišuoti sykiu su lyderiais. Vienas įdomiausių automobilių šiose lenktynėse žinomo kroso meistro bei kaskadininko Daliaus Juzelskio Fiat. Kiek žinau, jūsų automobilis ne tik važiuoja, bet ir skrenda, plaukia. Tai buvo tokiu atveju šitam automobiliui ir ant galo, kaip sakant, kada neatsirado rėmėjų sekantiem triukam, tai nutariau ją paleisti sportą ir pradėjau nuo žiemos treko varžybų. Nu ir pasiteisino. Keletą žodžių apie savo automobilį. Kokia tai markė, koks tai variklis, koks pajėgumas, svoris? Tai Fiat Bertone, 77 metų gimimo, jis ėjo iki 79 metų. Svoris jos 880 kg, dabar įdėtas 2 litrų Fiat Argentos variklis su elektroniniu įpurškimu. Jo yra 120 arklio galių galingumas, na ir galbūt svoris ir lemia truputį, kad vis tik tai išlaušiu prieš kitas. Kalnų lenktynių finišo liniją greičiau už visus vėl pasiekė Arūnas Lekavičius. Tau rimtos varžybos ar tik pasivažinėjimas? Be abejo, jeigu lenktynės, tai jos visos rimtos, visur reikia lėkti. Kuo skiriasi įspūdžiai ralio čempionate nuo kalnų lenktynių? Nu, be abejo, tai žymiai trumpesnės lenktynės, kurioms nereikia jokio specialaus pasiruošimo, jokių treniruočių. Tai yra palyginus pačios pigiausios turbūt Lietuvoje lenktynės, ir kuriuose patirti galima taip pat labai daug gerų įspūdžių ir emocijų. Antrasis kalnų lenktynėse finišavo Linas Vaitekūnas, o po jo kolega tokio pačio automobiliu Kęstutis Narkevičius. Tik sekundę nuo trečiosios vietos laimėtojo atsiliko Vincas Girdžiūnas. Šis automobilių slalomo trasose stebuklus darantis kaunietis važiavo standartiniu automobiliu Volkswagen Golf GTI. Nuo lenktynių nugalėtojų tarp komandų vėlgi tapo Lietuvos Porsche klubas. Jo nariai pernai niekam neužleidė lyderio pozicijų, šiemet vėl pradeda rinkti laurus. Beje, Lietuvos Porsche klubas buvo ir vienu iš lenktynių organizatorių. Kalnų lenktynių čempionatas jau vyksta 4 metai iš eilės, bet šiemet padarėm naują trasą, kadangi vyksta senoje trasoje dviratininkų lenktynės, tai persikeliam į šitą pusę. Kada dar žiūrovai galės išvysti šio čempionato kitus etapus? Gegužės 13 dieną Vilniuje.